Citadelė Karaliaus Mindaugo taurė vasario 17-18 Kauno Žalgirio arenoje. Bilietus platina kakava.lt. Labą šeštadienio popirtę visiems įsijungusiems šią tiesioginę BCF LKL transliaciją. Jau visai netrukus startuos dar vienas BCF LKL rungtynės. Kuris vidutiniškai po 20 taškų renka Brendono Stambas, dalyvaus ir snaiperio konkurse. BCF LKL paskelbė jau po konkurso dar vieną ataką ir beje mačiui apšilinėjo. Čia Sulaimonas, tačiau Rekimantas miniotas krauna krepšį. Tayloras. Į kairę pusę, fantastiška sportinė forma. Tayloras. Čia taktinės pražangos dabar ieškoja Eigirdas Žukauskas, tačiau jos nėra, žaidžia iki galo, kaip drąsiai žaidžia Martynas, tai rungtynėse pasijausti neleidžia. Bruksas prieš Johnsoną, čia žaidžia iki galo, dešinė ranka metimas, tačiau Jemiauskas, logiškas jo noras bandyti imituoti žaidimą nugarai krepšį, pritraukti į Karnaulą, perdėjimas į perimetrą atgal tik tai sezono eigoje. Papildęs su Pasvalio pieno žvaigždžių komanda, čia be abejo geras Karniausko pirį. Tačiau šiauliečiai taip pat turi tiek pat pergalių, kiek ir Pasvalio ekipa. Ar jis yra laikinasis treneris, šia perima kamuolį Eigirdas Žukauskas ir pats be abejo nusirašo tuos taisus, kuriuos Pasvalis su jų neprašė, bent jau pirmajame kelnyje. Simas Jerumbauskas bando žaisti iki galo ir čia be abejo yra ta Jasiulionio filosofija iš karto traukti greitai. Artisate. Jerumbauskas. Niekas neprižiūri Simo Jerumbausko, dabar pataiko Karniauskas, perdavimas su Miniotui, Miniotas senam geram, draugui prižygiui Motinas. Šiandien apskritai išmetė tik taip ir matytiškai, o dabar iš toliau atakuoja Rekimantas Arlauskas, eina iki galo, ten jau maksimaliai sunkus metimas, bet dabar tabui kamulio ištraukti nepavyksta, o čia į greitą ataką išėjusi Vilniaus pulsų mato ir Rekimantas Kūnas, Motinas. Jo metimas iš toli ir pataiko pirmai savo šio mačo tritaškį. Dabar Džordžman laisvus metimus prameta Arnas Beručka ir čia visiškai užmygės buvo Adomas Sidarevičius. Ir perdavimas baudos aikštelėje. Ten čia labai gerai perimetro perdavimą Arnas Beručka. Apie kamulio dirbęs su tebu atkerta, tačiau trys taškai. Baigiančio po krepšiu. Ranka, aišku, kurie atakavo ten nebuvo pati patogiausia. O čia kalbant apie ranką stipriąją kairę. Klausimas. Artisate. Tomas Lepūnas, jo metimas iš vidutinio nuotolio, nepaisant to, kad prieš papildomo. Ir čia be jokios abejonės ekrano apačioje. Citadelė Karaliaus Mindaugo taurės priminimas visiems. Šiandien susitikime Avia Solutions Group arenoje neegzistavo, tačiau be abejo mačas dar toli gražu nėra baigtas, bet čia pritėjo. Čia bandė įmesti kamuolį Gardinui Bruksui, tačiau išeina labai laiku iš priekio Simas Jerumbauskas, žaidžia iki galo kairę ranką, užsibaigia iš po krepšio. Apma Beručko dabar metimas iš kairio kampo, kažkai su pražanga. Bulls komandai, aišku, skubėti tiesiog elementariai nėra kur. Tai yra viskas, 94-79 pergalę iškovoja